Vadimai, kur tu buvai dar 15 metų atgal? Sveiki, mano vardas Vilma. Laikau savo rankose savo gyvenimo Bibliją, galiu dabar drąsiai taip pasakyti. Ir iš tikrųjų įkvėpė mane ši knyga, motyvavo dar labiau, sudėjo taškus ant daugybės į... Ir tiesiog perbėgau per daug savo gyvenimo etapų, kur reikėjo pasikrapštyti truputį po savo makaulę. Ir verkiau ir juokiausi kartu ir tikrai pagaliau išsiaiškinau, kas yra mano vertybės. Ir tikrai palinkėsiu, kad kiekvienas žmogus perskaitytų šią knygą. Tad išgirskit šitą žinutę. Aš galvoju, kad perskaityti ją turėtų kiekvienas paauglys. Ir ne tik perskaityti, išanalizuoti. Tai kiekvieno gyvenimas palengvėtų.